Matot, visą žiemą neturėjau iš tikrųjų jokio pastovaus darbo, nieko studijavau, maniau, kad studijos irgi yra rimtas darbas. Tai kažkodėl nukupo, ką čia, bet tai atsidėta reališkai, turėsit pinigų ir atsidėsit, tai problema. Bet paskutiniais mėnesiais kažkaip jau sąžinę padėjo graužti, kad kažkaip reikėtų kažką tokio, net, gal ne po tą vieną šimtą litų, daugiau galbūt tenais, kaip tenais uždarbiaudavau, taip išėjo, atsidėdavau vis daugiau. Ir iš tikrųjų, einant prie rezultatų, tai pasitaikė, kaip tik, kad pasitaikė palankį progą įkurti savo verslą. Pajamos, ar čia tiek, tie šešis kartus pasakos. Man asmeniškai labiausiai, žinau, kas prasiverta, tai iš tikrųjų buvo pats finansinis žodynas. Jeigu kas skaitė, kai sakė, visi skaitė, iš tikrųjų, tai jis savo knygose labai pažymė tą dalyką, kad kai žinai žodyną, tai tu toje vietoje jau jautiesi kaip žuvis vandenyje, ta prasme, na, pats laru pasitikė ir tada gali kažko tai imtis. Visų žinių iš tikrųjų išvardinti, kokias galvoną būtų iš tikrųjų tikrai sudėtinga, tos užrašus turim. Bet labiausiai, kas man iš tikrųjų įsiminė, na, tai vėlgi atskirti spekuliaciją nuo investavimo, tas nežinoti, ką darai iš tikrųjų turėti. Tikslus svarbiausias dalykas, tai, na, turėti tikslą ir tiesiog jiems, tai paprasčiausias dalykas yra tas. Na, nežinau, viską, ką išmokstu, stengis parėjęs ir draugė, aišku, pirmiausia, kalbų į galvą, tai jinai jau tomai atsakomu, kad negali. Tai tikras, kad vis dėl dvi kalbės, aš jau lankyti seminarą. O šiaip, draugai, kompanija, jie pergalvoja, kad gal man reikia geriau gydytis.